Rūšiavimo nauda akivaizdi, bet kaip tai daryti, žino ne visi. Kaip atliekas rūšiuoja Vilniaus regiono gyventojai? Kokius pokyčius atneša ES sanglaudos fondo investicijos į komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtros projektą? Šį projektą įgyvendina Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centras, kuris siekia kartu su Vilniaus regiono gyventojais kurti švarę ir kokybišką aplinką. Reportažuose kalbėsime apie tai, kaip gyventojai prisideda prie atliekų kultūros kūrimo ir ką žino apie atsirandančias patogesnės rūšiavimo galimybes. Savo patirtimi šiandien dalyjasi Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto studentas, Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos programų koordinatorius Paulius Sarapinas. Kada ir kodėl pradėjo rūpėti su aplinkosauga susijusios temos? Iš esmės mes skautose rūšiuodavom, nes aš taip pat priklausau ir Lietuvos skautijai. Tenai skautauju jau bene 12 metų ir visuomet per stovyklas rūšiuodavom. O pati aplinkosauga sudomino tada, kai pradėjau dirbti Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje ir atsiverčiau, žodžiu, tokią knygutę, kurioje buvo surašyti visi darnaus vystymosi tikslai ir aš perskaičiau ir supratau, kad yra tam tikros programos ir politiniam lygmenyje yra daromi tam tikri dalykai ir dėl to pradėjau domėtis ir aišku tada mano dėmesys žiniasklaidoje krypo į tam tikrus straipsnius, kurie nurodė, kurie pasakojo apie aplinkosaugą ir pradėjau domėtis įvairiomis platformomis, programomis ir panašiai. Kokie dar yra momentai, kurie parodo, na, kad tau atrūpi irgi aplinka, galbūt dar kažką darai papildomo be to, sakykim, domėjimosi? Pirmas dalykas, kuris šauna į galvą, tai pradžiui tu turi pagalvoti prieš kažką darant. Aš lygiai taip pat stengiuosi galvoti kiekvieną kartą prieš kažką darant, koks bus poveikis. Kažkuriuo metu atsisakau važiuoti savo automobiliu, galbūt pagalvoju, jog neverta imti vienkartinio puodelio, pagalvoju prieš metant šiukšlę, kur ją mesti ir panašiai. Faktas, kad tikrai mažiau perku ir drabužių, nes anksčiau galbūt vieną kartą mėnesį pirkdavau, dabar stengiuosi kas kokius 3-4 mėnesius pirkti ir stengtis juos, aišku, arba paukoti, arba atiduoti. Kitas labai nuostabus dalykas, kurį atradau visai neseniai čia draugų dėka, tai naudojasi tokia naršyklė, Ecosia vadinasi, kur vidutiniškai reikia 45 paieškų tam, kad jie pasodintų vieną medį. Šiuo metu jau mačiau, kad yra virš 300 paieškų, nu tai galima sakyti, kad jau yra apie 6 medžiai pasodinti vien tik nuo mano paieškų padarytų. Kas rūpi šiuolaikiniam jaunam žmogui? Viena galbūt iš tokių bendrinių nuomonių yra ta, jog mes gyvensim ateityje. Mums priklausys šitas pasaulis. Tai čia paprastas įvykis, galbūt pavyzdys, kurį pasakysiu, tai apsipirkinėjame su drauge skautų stovyklai. Mes buvome pasirinkę nedėti jokių produktų į plastikinius maišelius vienkartinius, bet kasininkė pardavėja vis tiek, kas mums viską sudėjo į tuos maišelius. Bet mano draugė tiesiog pasakė kasininkei, na, ką jūs darote? Ir kasininkė atsakė, jog man vėliau reikės valyti kasą. Ir mano draugė tuomet jai atšovė, sako, o mums vėliau reikės gyventi šitam pasaulyje. Ir tiesiog įsitikinu, kad veikiausiai ne viena tu taip galvoji, o daugelis jaunų žmonių galvoja apie būtent tą dalyką, kad jiems reikės vėliau gyventi šitam pasaulyje. Ką žmogus daro jaunas, kad būtų išgirstas ir kokio svarumo gali būti jo nuomonė? Yra labai sunku visiems suteikti vienodas sąlygas, vienodai reikšti nuomonę. Todėl atsiranda įvairios organizacijos, įvairūs judėjimai, kaip, na, manau, visiems žinomas yra Fridays for Future. Kitas svarbus momentas yra įvairios tarptautinės organizacijos, kaip pavyzdžiui Jungtinės tautos. Iš Jungtinių tautų, tarkim, konteksto, tai UNESCO organizacija, kuri yra susijusi su švietimu, kultūra ir mokslu, yra ypatingai susirūpinusi tais pačiais klimato kaitos klausimais, aplinkosauga ir visais kitais dalykais. Ir man pačiam teko galimybę dalyvauti aukšto lygio politinėje diskusijoje kartu su valstybių vadovais iš įvairių pasaulio šalių. Tai dalyvavau toje diskusijoje, buvau vienas iš 6 jaunų žmonių, kurie buvo pakviesti tenais dalyvauti. Kalbėjau temoje, segmente apie technologijas, tačiau visame šitame kontekste technologijos yra toks sudėtinis dalykas, bet kas yra svarbu, jog kitos dvi temos buvo klimato kaita ir švietimas. Tai aš manau, kad tai yra visai nuostabu, jog jauni žmonės pagaliau gali pradėti kurti konstruktyvų dialogą su sprendimų prieimėjais ir pasakyti savo nuomonę. Norint įveikti tas aplinkosaugos problemas, įveikti klimato krizę, tu turi pasitelkti technologijas ir švietimą. Yra, sakau, nuostabu, jog sprendimų priėmėjai pagaliau klausia ir klausia ne tik, ką jūs galvojate apie klimato kaitą, bet klausia ir ką jūs galvojate apie technologijas ir apie tą patį švietimą, nes švietimas ir technologijos, sakau, neatskiriami dalykai, norint įveikti šitas problemas. Pasakojo Paulius Sarapinas. Reportažai finansuojami ES sanglaudos fondo ir Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro lėšomis. Šio ir kitų reportažų įrašų galite pasiklausyti YouTube kanale Atliekų kultūra.